Sveiki! Mūsų sezonas eteryje įsibėgėjo. Įsibėgėjote ir jūs it nujausdami, kad netrukus ateis žiema, o tada nepalakstysi. BMW sudužo į girto vadėliotojo vežimo galą. Girtas dviratininkas bėgo iš avarijos vietos, bet buvo sugautas moters. Ir ką daryti, kai prie tavo užpakalio prisikabino nepageidaujamas kavalierius. Visą tai netrukus Baltikum televizijos laidoje Reidas. Savaitės skaičiai. Apie tai Klaipėdos kelių policijos biuro vyresnioji inspektorė Virginija Radivonienė. Per praėjusią savaitę Klaipėdos mieste užregistruota 20 eismo įvykių, iš jų 5 įskaitiniai, kurių metu sužeisti 5 asmenys. Kelių eismo taisyklės pažeidė 324 eismo dalyviai, iš jų 21 vairuotojas transporto priemonės vairavo būdamas neblaivus. BMW sudužo į girto vadėliotojo vežimo galą, tai yra pirmo laidos siužeto pavadinimas, tačiau jis bus ne tik apie avariją, kurioje dalyvauja girtas, arklys ir BMW, jis bus apie tai, kad per laukus sparčiai žygiuoja ruduo ir netrukus Lietuvoje tamsos bus daugiau negu šviesos. Tad tam turime ruoštis. Vieną vakarą kelyje Gargždai Dauparaitės Šlapšelės kaimų, apakinta iš priekio atvažiuojančio automobilio šviesų, BMW vairuotoja per vėlai pastebėjo priekyje vežamą šieno kupetą ir ją atsitrenkė. Šienas buvo ant vežimo, vežimas buvo su atšvaitais, bet kas iš to, kai tie paslėpti šiene? Pažiūrim, buvo čia atšvaitai ar nebuvo. Bet jeigu tiek šieno vežė, tai kad ką tu čia matysi? Va. Va. Čia yra šūkės. Šūkės čia. Nu va čia kažkur, bet jisai, nu ką tas atšvaitas, ką reiškia? Jisai nieko nereiškia iš tikrųjų. Pats vadėliotojas taip pat buvo tvarkingas, su liemenė susišukavęs, bet girtas ir kas iš to šviečiančios liemenės, kai sėdi kupetoje giliai ir dar girtas. Labas vakaras. Kaip sakot? Nesupratau. Sakau, labas vakaras. Sveiki gyvi. Matau, tvarkingas ponas esat, su liemenė turbūt važiavote, taip? Tai navo. Va. Bet švaks esat. O to bandos tos tampau. Nu, matosi, tvarkingas. Labai tvarkingas esat. Bet girtas esat. Jau navodė. Ką? Navodė. Daug geriau. Alaus gerėt? Geriau. Kiek? Nežinot? Geriau. Biški, supratau. O kaip į avariją pakliuvot? Neveizėjot? Oi. O kiek įputėt pons? Kad neveizėjot? Gerbiamas Petrai. Vaičiakauskas esat? A Petras Vaičiakauskas esat? O aš Gintaras Vaičiakauskas. Bet aš tiek neprisigeriu. 182. Vadėliotojas kažko linksmas buvo, turbūt dar nežinojo, kad arkliui per avariją lūžo koja ir Šlapšelės kaimo vyrai suko galvas, kaip reikės atsisveikinti su gyvuliu. Kažkaip to balonė, vat tas visas riešas, matai, jisai negali priminti jį. Kulnės viskas, vat kulnys yra vas. Na, atsiradus kliūčiai, automobilį suvaldyti privalu. Tačiau kaip tą kliūtį pamatysi, kai jį pasislėpusi šienė? To padaryti buvo neįmanoma, tačiau kartą tik vadėliotojas Petras Vaičiakauskas bus nubaustas už šį incidentą, kad vadėliojo girtas ir važiavo neužtikrinęs, kad šviečia kupetos galas. Bauda už vidutinio girtumo laipsnį yra nuo 500 iki 700 litų. O blogiausia šioje istorijoje yra tai, kad buvo netekta šio žirgo, arklio vardu Širmis. Įvykio vietą buvo iškviesta ir medikų brigada. Tai jie nuramino BMW vairuotoją, kuri labiausiai pergyveno dėl to, jog dėl lūžusios kojos teks nušauti arklį, kuris rytą buvo kažkam atiduotas, dar gyvas, turbūt mėsininkams. Minijos gatvėje toje vietoje, kur kartais taip atsitinka, kaip nutiko šiame siužete, ir tai netrukus pamatysite, atsitiko toks dalykas. Nors pirmojo automobilio Toyota vairuotojas juto 2 smūgius, jis buvo įsitikinęs, kad ne nuo Golfo jis gavo į galą. Jis gavo į galą nuo visureigio Kia, kuris ir pastūmė stipriau Golfą į Toyotos pasturgalį. O kiek smūgių girdėjot? 2. 2 smūgius? Kadangi į mane antrą, ta prasme, Kia vairuotojas pirmas. Ne, tai tu esi pirmas ir kiek smūgių girdėjai, nes nuo to priklauso, kiek čia avarijo buvo. 2 smūgius? 2. Iš pradžių vienas, o po to į mane tik tais. Iš pradžių galingas smūgis. Tai tada vieną turi? Ai, tu girdėjai tą smūgį, kuris... Ir tada nuo bangos golfą, tiek nunešė tiek į mane. Jis kliuka jau į tą pusę, Aha. aš palėšiau, tapdau, žiūriu veidrodį, važiuoju juodą džipą. Aha. Neturiu kur dėti, net ten. Nu, biščiai tapdau, aš supratau, kad gausiu. Gavau. Kia vairuotojas net neabejojo, kad šis kūrinys Minijos gatvėje tai jo vieno darbas.
Kitas darbas laukia vyrų dumuojant, kaip turi atsikabinti visureigis nuo paprasto golfo kablio, kuris giliai į kijos vidurių sulindo, bet taip įlindo, kad ten pilve net šonkaulių sulaužė. Nepadėjo nei domkratai, nei mašinų spaudimai žemyn aukštyn, tad netrukus pamatysite, kaip šio incidento dalyviai pasitraukė iš įvykio vietos. Mes to nesame matę. Turbūt tokius vaizdus matote retai ir jūs. Nu, dar to, kad transportavimo būdo nesu matęs. Vieną naktį Šaulių gatvėje girtas dviratininkas kliudė 2 automobilius ir nuvirto nuo dviračio. Vieno automobilio savininkė net iš 9 aukšto atidardėjo, kad pagautų niekadėją. Išgirdau, nes šalia esantis automobilis pradėjo kaukti. Įsijungė signalizaciją ir aš išbėgau į balkoną pasižiūrėti, nes jau šiaip prašiausi eit miegoti. Išbėgau į balkoną, žiūriu, kad prie mano automobilio guli vyras su dviračiu. Ai, netgi šitą visi gulėjo? Jo, jis nukrito visiškai. Va, ir 2 vaikinukai tokie priėjo. Sakau, ar dideli pažeidimai, sako, nu šiaip yra. Tai tada nusileidau į apačią, jis jau buvo pajudėjęs, aš jau per 2 kiemus pasivijau. Ai, netgi šitai? Jo. Skambinant 112, pasivijau ir atvažiavo ekipažas. Girtas Darius įpūtęs gerokai virš 2 promilių buvo išvežtas į 2. policijos komisariatą, kur mums susitikus paaiškėjo, kad tai senas reido klientas jau baustas už pasivažinėjimą dviračių, kai esi ne visai blaivus. Labą dieną, Dariu. Kaip ta moteris jūs pavijo? Čekavas. Labas. Kaip ta moteris pavijo jūs? Malai bendrauja. A būtina filmuoja? Dariau, būtina. Jeigu naktį atsikėliau, atvažiavau pas tave į svečius, tai patikėk. Tu mane per geležinkelį filmavai. Ką tu ten padarei? Pervažiavau. Per pervažą pravažiavai su automobiliu? Ne, su dviračiu. Su dviračiu? Fu, tai tu esi čia chroniškas pažeidėjas. Baig, Čekavas. Dariau, dabar pasakyk vieną dalyką. Nereikia. Dariau, o tu normalus, tu važiuosi į kitą policiją, žinok. Normalus bičias matausi. Man vieną dalyką pasakyk, kaip tave mažytė moteris pavijo? 1,60 m. Už 2 kvartalų. Kuriai mašiną sukūlė? Kaip jinai pavijo? Nepavijo. O tai kaip tai nepavijo? Tu čia filmuoji viską? Ne, aš tik tai galvoju, mes tik tai ruošiamės filmuoti. Dariau, pasakyk. Tu sukūlėjai mašiną, nuvažiavai 2 kvartalų. Aš veidurduką užvairuoju. Nu nieko savo, aš atsikelčiau, nerašė veidurduką, būčiau nuliūdęs labai. Gerai. Nu. Tu čia dabar nori burbulą išpūsti. Nieko aš nepūsiu, žinok, jeigu atsikėliau pas tave atvažiavau, sakyk. Gerai, aš žinau, kad tu filmuoji, kad tu darai viską. Gerai, viskas. Labas. Žodžiu, labanaktis, taip? Ne labanaktis. Interviu aš neduosiu, tau. Ar jau prifilmuoji? Nieko aš neprifilmavau. Nu, žodžiu, važiuosi kelių policijai, supratau. Taip. Važiuosi. Žinai, ką padaryti? Klaidą. Tokie nekaltai girti naktiniai pasivažinėjimai miesto gatvėmis gali baigtis dideliais finansiniais nemalonumais. Dariaus, kaip ir girto vadėliotojo prieš tai matytame siužete, laukia bauda nuo 500 iki 700 litų. Baus 700, nes nėra jokių lengvinančių aplinkybių. Matėjau, yra pakliuvęs girtas važiavęs su dviračiu, o dabar dar ir avarija padaryta. Vieną plytą rytą Simonaitytės gatvėje sudužo 2 mašinos. Įvykio vietą suvažiavo medikų brigados ir ugniagesiai gelbėtojai. Avarija vyko, kai jaunas automobilio Volkswagen Golf vairuotojas Deividas lindo iš nedėkingo kiemo ir susidūrė su automobiliu Renault. Jo, iš kiemo išvažiavau. Aha. Seniai vairuoji? Ne, senai iš tikrųjų, pusantrų metų. Ne, tai normaliai. Čia mažai iš tikrųjų. Nu ir nepasisekė išvažiuoti iš kiemo. Čia buvo dar prieš tai daugiau mašinų. Aha. Užstojau matomumą, iš ten pasižiūrėjau ir iš ten aš biškai iš toliau mačiau, jinai čia jau arti buvo, tik sukau ir tiesiai į ją įvažiavau. Supratau. Net nieko nebespėjau padaryti. Pripildė deklaracijas ir po to į blogą pasidarė, ne? Nupildėme, jis sako, skauda čia, nu tai policininkas važiavo ir sako, tada iškviesim greitąją. Taigi viskas aišku, iš pradžių incidento dalyviai užpildė eismo įvykių deklaraciją, tačiau netoliese prie pėsčiųjų perėjos budėjęs policijos pareigūnas, pasiteravęs ar visi sveiki ir pamatęs, kad Renault vairuotojai nėra gerai, iškvietė medikus, kurie moterį nuramino, suleido vaistų, o ugniagesiai gelbėtojai sutvarkė gatvę, nuvalė tepalus, užšlavė šukes ir diužinas. Garsėjai iš neaukštų posūkiai. Mes čia turėtume pamatyti nuo kelio nuvažiavusi ir apvirtusi sunkvežimį. Kelias šlapės. Na, jeigu šitam nėra posūkį, tai tada kuriam? Ir šitam nėra? Nu, liko dar vienas. Liko dar vienas. Pats lengviausias. Nu va.
Pačiam lengviausiam. Taigi sunkvežimis su šviežia duona nubildėjo nuo vingiuoto kelio Kisinaišnių Aukštai Baičiai ties buvusią mokyklą. Nusiversa jau pirmajame posūkyje, važiuojant link Baičių, tad jeigu ne šiame, tai kitame posūkyje būtų vaikinai vertėsi vis tiek, kurie išdrįsę net neišjungti radijos iš įvykio vietos pabėgo. Todėl ir sakome, kad būtų vertėsi, nes pabėgo. Būtų dori ir blaivus, tai būtų rūpinėsi, kaip kvepiančią duoną pristatyti į Šilutę, o apvirtusi mašina pastebėta ankstų rytą. O kelintą valandą pamatėt mašiną? 7:30. Taip ir gulėjo, radiją groja, apžiūrėt nieko nėra. Kas vairavo, bus nustatyta be jokios abejonės, čia niekas nežais, nes prekės nepristatytos pagal adresą, mašina per avariją sugadinta, ji priklauso kitiems žmonėms, ne vairuotojui. Tad buvo darbas, darbo nebus. Laukiai atlyginimo, dabar jau nebus. Viską baudom seks atiduoti. Kitas sunkvežimis tądien į avariją pakliuvo mieste, kai Baltijos ir Šilutės žiedinėje sankryžoje Fiatas iš Latvijos kliudė lietuvių krovininį transportą. Važiuojant į žiedo, jisai man stūptelėjo. Aš važiavau antrą juostą, jisai... Iš antros į antrą norėjo? Ne, aš važiavau iš antros juostos iš žiedo. Iš žiedo? Aš važiavau, o jisai man stūptelėjo. Sako, jam užkirto golfas priekėje ir neturėjo kur dingti ir man stūptelėjo. Man baisaus nieko nėra, tai sustojau. Paklausiau, ar turi draudimą, sako, turiu, sakau, tai pildom, bet, sako, su savim neturiu, Latvijoje palikau. Nu, tai ką žinau, ką daryti. Transporto kamštyje mes ilgai stovėjome dėl to, kad Latvijos neturėjo civilinės atsakomybės draudimo. Kaip visada, jie jį turi, bet su savimi nesivežioja. Sako, skambinkite į Latviją, ten patvirtins, kad mes esame duri piliečiai. По еврозакону, сколько я знаю, это не обязанность иметь страховку на руках. Она должна быть застрахована и все, машина. Интересно. Keistai čia gaunas, dvi baltų tautos susikalba tik rusų kalba, o dėl sampratos apie draudimo poliso vežiojimą apskritai nuomonės skirtingos. Ir tai tęsiasi jau ne pirmus metus. O juk tiek nedaug tai reikia, kad Latvis su savimi vežiotųsi draudimo polisą, nesusidūrus jis privalo pateikti savo duomenys ir nereiktų skambinti į Latviją. O ten žiūrėk, klerkams dar pietų pertrauką nesibaigus, tai tada pertrauka prasideda ir mums. Reklama. Tai yra Reido motina maitintoja, o po jos tai yra reklamos toliau laidoje matysite. 3,55 promilės alkoholio pradės antrąją laidos dalį. Žalios spalvos lentelė su rodiklėmis ir abejėgės prieš važiuojančius kelių. Reidas išsiaiškino, kodėl per žuvusio senuko palaikus dar kartą pravažiavo traukinys. Tačiau visą tai ir dar daugiau jau po reklamos. Ačiū, viskas. Reklamai mes sakome iki pasimatymo, o mes tęsime savo laidą. Penktadienis šoferių diena. Dubysos gatvėje autoremontininkų automobilis Volkswagen Passat pakibino moteriškę su Renault. Avarijos kaltininkas buvo girtas. Labai girtas. Kiek įpūtė dėl? Girtas. Girtas esat? Taip. Bet doras iškart prisipažino. Taip, Na, Passato vairuotojas sako pasigėrė darbe. Žodžiu, penktadieniais geriau meistrams mašinų nepalikti. O šiaip gal ir gerai, kad meistriukas namo važiavo, pajutęs, kad to jau lūš, o ne mašiną kokią remontavo. Tai laukat? Laukiam. Ir atvažiavo. Atvažiavo. Vyriškis. Būtų netoks linksmas, būtų nusiskirsti paprastai. Bet ir labai linksmas. Nu, jisai linksmogas atrodo. O jūs prie raudono šviesoforo stovėjot normaliai? Mes prie raudono stovėjom su vaikais. Vaikai buvo? Vaikai mašinai dalyvavo. Gerai viskas, ar tvarkoj? Gerai, nenukentėjo, neišsigandė. Standartinė bauda skiriama mūsų krašto teismų už avariją, kurią sukėlė neblaivus vairuotojas, yra 4000 litų ir vairuotojo pažymėjimo atimimas 3 metams. Žiauru ir tiek. Sumos nesuvokiamos. O juk tai ne norvegiškos kronos, tai yra litai. Liepų ir Artojų gatvių sankryžoje susidūrė autobusas ir Ford Galaxy. Ko čia tas Fordas kišo tą nosį? Gal pats autobusas savo uodegą, tai yra antrąją ilgąją dalimi vizgino, kad trenkėsi Fordą, nes šitojo į autobusą atsitrenkta jau šiam pravažiavus beveik visų ilgių. Važiuoju po žalių, supranti, viskas normaliai. Jau praėjo visas autobusas, girgiu smūgis. Ir į kurią vietą jums pataikė? Aš nesupratau. Jūs pro žalę važiavo? Nu. O jie per rodiklę suko? O jie man sako, tu važiavim greitai. Šlipti pakeitė. Nu kaip aš galiu pakeisti, jeigu aš važiavau tiesiai. Ir po žalių ir moteris liūdinti užrašė. Sako, jeigu kas. Aha. Viskas. Po matas smūgis. Tai jau jums pravažiavus, o jūs tikrai nesirikiavot? Nu kaip aš galiu rikiuotis, jeigu jums reikia sustojimą. Jums reikia sustojimą, taip. Juk aš iš antros, tai niekada nevažiuoju. Aš važiuoju į pirmą. Keliai visus laikų.
Žalios spalvos rodyklė yra niekas prieš važiuojančius keliu. Jį leidžia įvažiuoti į kelią tik tada, kai ten nieko nėra. O šiuo atveju buvo ne bet kas, o ilgasis autobusas vežęs 2 babulkas Liepų gatve. Iš antro kelio išvyksta keleivinis traukinys numeris 623. Būkite atsargūs. Šeštadienio rytą kraupi avarija įvyko Kretingos rajone, kai Padvarių geležinkelio pervažoje keleivinis traukinys vykęs maršrutu Radviliškis-Klaipėda partrenkė ir mirtinai sužalojo 84 metų Padvarių socialinės globos namų globotinį Joną Padroždį. Senolis per šią pervažą važiuodavo kasdien ir kaip dabar nepastebėjo pagal grafiką atvažiuojančio traukinio, liks neaišku. Ši geležinkelio pervaža yra labai avaringa, čia žūva ir pėstieji traiškomos mašinos. Prieš porą metų 2009 balandžio 19 dieną šioje pervažoje po susidūrimo su traukiniu žuvo 2 žvejai važiavę automobiliu Ford Galaxy. Neįtikėtinas sutapimas, tačiau ir šį kartą traukinį valdė tas pats mašinistas Vladimiras, kuriam prieš 2 metus teko patirti išgyvenimus po susidūrimo su Fordu. Ar jums tas nemalonumas teko ir prieš 2 metus? Taip. Tada irgi toj pačioj pervažoje. Kaip jums taip nesiseka dabar? Šį kartą žuvęs senolis dviračiu važiavo per pervažą, o jo nesistūmė. Nors semaforo garsiniai signalai veikė ir traukinio sirenos kaukė, pritrenkė kitas dalykas. Kai įvykio vietoje dirbo Kretingos rajono policijos komisariato pareigūnai ir kai visi jau buvo įsitikinę, kad šis geležinkelio ruožas uždarytas, nuo Klaipėdos pusės atvažiavo dar vienas keleivinis traukinys ir net nestaptelėjęs pervažiavo tą vietą, kur gulėjo senolio palaikai. Įvykio vietoje ruožo atstovas šią situaciją komentuoti atsisakė. Šito nekomentuosiu. Bet čia turėjo būti uždaryta vis tiek kažkaip. Ką? O kaip tas traukinys pravažiavo? Kol kas Lietuvos geležinkeliuose dėl šio incidento vyksta tarnybinis patikrinimas, tačiau jau dabar aišku, kad čia suveikė žmogiškasis faktorius. Lietuvos geležinkelių saugos vyresnysis inspektorius Andrius Janušauskas reidą informavo, kad šis traukinys važiavęs maršrutu Klaipėda Radviliškis po incidento Kretingos geležinkelio stotyje buvo sustabdytas net 40 minučių, tačiau informacija iki Vilniaus, iš kur valdomas visos šalies geležinkelio eismas, suvaikščiojo neteisinga ir kažkas paskubėjo atidaryti ruožą. Žmonės rašo paaiškinimus, tyrimas turi būti baigtas per 10 dienų. Ir jeigu nefilmuota medžiaga, tai niekas nepatikėtų, kad taip gali būti. Žodžiu, šis incidentas įvyko dėl informacijos trūkumo ir žmonių nesusikalbėjimo. Šiais metais Kretingos rajono geležinkelio pervažose jau žuvo 2 žmonės. Rugpjūčio viduryje pirmoje Padvarių geležinkelio pervažoje šalia Kretingos kapinių žuvo 52 moteriškė Volkswagen Polo vairuotoja, o šį kartą 84 senolis paskutinį kartą atsidūsęs antrojoje Padvarių sankryžoje. Sekmadienį truputį po 10 val. Ryto kelyje Klaipėda Glonėnai Veiviržėnai Andrijavas Šernų miške nuo kelio nuskriejo ir medžiuose užstrigo automobilis Ford Escort. Lengvajame automobilyje buvo 5 žmonės, tarp jų mažametis vaikas. Tačiau nukentėjo tik viena Fordo keleivė. Moteriškė buvo išvežta į ligoninę, o avarija vyko, kai ir Fordas, ir vadinama vilkiko galva sumanė lenkti vieną lėtesnį. Aš lenkiau mašiną, o šitas vairuotojas lenkė mane. Nu ir viskas gavosi taip, kad mes nukritom. Jūsų kuri mašina? Didelė. Tai dvigubas lenkimas čia išeina? O taip. Nu? Aš nuo Jūrininkų prospektą iš jų paskos važiavau, pas manęs gyrė šaibą, greitis ir fiksuoja. Visą laiką mes važiavome apie 70. Čia iki Šernų kelias irgi žinau, koks tai yra. Dobėtas, taip aš iš paskos ir vilkomės. Visi mes vilkomės apie 70. Kai čia išėjimo į lygėje, aš pamačiau, kad yra, kelias tuščias. Ir aš fūros, žinau, didelį, aš persilikau į antrą juostą, aš taip greit negreitėjau. Ir varau antrą juostą, lenkiu iš, kaip sakant, iš lėto jau. Ir iš priekio pasirodo mašina. Tas pirmas vairuotojas irgi mato tą mašiną, jisai meta greit. Ir aš buvau su ta ponia lygiai, lygų. Ir matysit, lygų. Ir smūgis man į šoną. Ir aš tik veidrodžiuose žiūriu, kad mašina dingo iš vaizdo ir viskas. Per avariją 46 keleiviai sumušta galva. Na, pripažinkime, avarija su pakankamai gera pabaiga, nes Fordas peršoko griovį, miško kelelį ir tik tada sudužo krūmuose. Gerai, kad krūmuose, liaunuose pakelės medeliuose, o ne atsimušta į tikrą medį, nes medis pjauna metalą pusiau. Filmuoja reido reporteriai, tai rubrika, kurią sugalvojate patys, taip patys ją ir vystote. Čia kelias nuo Ekių žiedo link Baltijos ir Šilutės plentų sankryžos. Štai taip, kaip važiuoja BMW kairėje ekrano pusėje, šioje vietoje važiuoti nedėra.
Ta rytą prie Vėtrungės pasažo štai taip šleivai vairuotojai rikiavusi prie sienos. Na, čia problema viena. Kai vienas pasistato kreivai, tai ir kiti kreivalioja. Tas, kuris pirmas tai padarė, nuvažiavo, o kiti raugėja 20 litų baudomis. Tačiau įžuliausi pažeidimai užfiksuoti rugsėjo 4 dieną be 5 minučių 8 val. Ryto prie Rimkų geležinkelio pervažos. Yra lygesnių už lygius, bet tiems lygesniems už lygius pravartu žinoti, kad už tokius pažeidimus, už tokį nekantrumą, be piniginės baudos dar yra atimami vairuotojų pažymėjimai. Sakote, nesimato valstybinių numerių? Ale baikit, jie matosi labai gerai. Sustabdome ir identifikuojame. Vienas veikėjas už anksčiau padarytus kelių eismo pažeidimus baustas net 13 kartų, o dabar abiems vairuotojams, negalėjusiems išsiginti filmuotų vaizdų, buvo surašyti protokolai. Bauda 500 litų ir vairuotojo pažymėjimai paimti 2 mėnesiams. Sėkmės! Mūsų rubrikos adresas reidas2002@gmail.com. O Facebook'e mes tūnome visą parą, ten mus ir rasite. Kitą antradienį mūsų laidoje matysite, buvusią neblaivę sutuoktinę persekiojęs vyras pats buvo girtas. Nuo narkotikų apsvaigę vairuotojai baudžiami kaip sunkiai apgirti. Girtas jaunuolis atsibudo tik jo vairuojimo mašinai atsitrenkus į atitvarus. Kodėl mes tai rodome? Todėl, kad... Dabar jau tikrai viskas, ačiū, kad jūs esate, nes be jūsų nebūtų mūsų. Pasimatysime kitą antradienį 15 minučių po 8 val. Vakaro. Būkite aplankyti. Sudie. Yeah.